Nu įdomiai, ieškau, bandau susirast kažkur vietą pavalgyti, viskas uždaryta. Viena ten tokia greito maisto vos ne. Atidaryta, bet taip viskas uždaryta. Kažkaip vėliau jie pradeda dirbti. Atvarėme į Jėdo bašį. Čia kaip pas mumis topo centras, tai va, pas juos yra Jėdo bašį. Didžiulė elektronikos parduotuvė. Visko čia pas juos pilno, ko tik nori. Ko tik nori gali rasti. Bet dronai vis tiek brangesnė, 830. 100 eurų brangesnė. O taip, tai viską pilno. Matau, mėgsta jie kaip hobi traukinius konstruoti. Maždaug daryti bėgius. Sakius modeliukus. いらっしゃいませ。 本日もヨドバシカメラマルチメディア秋葉にご来店いただき誠にありがとうございます。 Šakės, dydis. Pum. Wow. Jau kažkur biškį gavėsi sparną. Gerai. Nu, atvarėm į Akihabara. Čia, žodžiu, yra Maiden kavinės, kur mergikės apsirengusios labai jokingai. Negali su jom maždaug varyti, pasidėti. Nu, žodžiu, kaip stripakas vos ne japoniškas, o viena yra. Eina. Ir, žodžiu, tokios. Ir va, bandžiau susirasti, kur droną nesusitvarkyti, nes nežinau, gal jis ir veikia, bet atidaryti, pravalyti, žodžiu, niekas tom neužsijama, nei DJI, nei kiti šopai, biškiai kažkaip sunkiai. Nu ir vėl šokam čia modelių šopą, labai jam patinka tokie, sakė, modeliukai. Biškiai tokie vaikai. Nežinau, visi hobis. Gera. Nu, kur? Kur krolo? Lambo. Nu, drakonų kovas visai kitai atrodo. Prizas už PM eurų. Visai kuo. Visokiu. Ačiū kavinę. Galiu varyti su katėjom pasidėti. 7 eurai. Gal reikia šokti. Sega, visokie PlayStation 2 žaidimai. Kiek tik nori. Game Boy Color, visokių čia.
čia prikolas. Šitas atsimenu. Labai taip jokingai. Nežinau, ką tiksliai, bet taip atrodo. Ir kviečia visus užeiti kavinės. Va, išalkai, už žiauriuką gali nusipirkti vieną kiaušinį. Dizainas jų irgi toks įdomus. Iš kart ateina supras, kas jam negerai. Pilvas skauda. Čiukai visokie. Nu va, radau japoniškų Pokemon kortų. Atsimenu vaikystį, kai kolekcionuodavau. Tėvo yra Pikachu už 600 eurų vieną kortelę. Kilintų čia metų. Ne, iš kur 97. Stovim, varėm į sushi restoraną, rinkės ir iškart daro, ir žymisi. Viskas žalia, aišku, gali paprašyti, kad pakeptų kažką. Kažkokia modelių parduotuvė, labai daug kas kolekcionuoja, aš čia kaip suprantu. Štukas euro. Vieną kortelę. Ką užvaigiu dieną, ieškau nakvynės savaitgalį ir žiauriu čia su savaitgaliais, nieko nėra pigiausia, nuo 105 eurų kažkur, kažkas tokio, viskas išparduota žodžiu savaitgalį, čia gal dėl tų sakurų, kad žydi, gali būti, nu ir šiaip, atsidarė Japonija, tai visi polai tokie. Žodžiu, nežinau, gal pagelbės vienas draugas ir bandysim varyti šiaip ne per netą iškoti, o grinai vietas tiesiogiai varysim. Gal kažką atrasiu. Turiu bilietus į koncertą sekmadienį, tai 105 eurų. Tai irgi.
Nu, reikės kažką mąstyti, žodžiu. Žiūrėsim, rytojus parodys. Tai vam.